treneri, jūsų mintis apie rungtynės? Šventinės. Mintis šventinės kaip ir rungtynės. Ačiū fanam, visie, kurie susirinko, tikrai ta, ta pagalba, tas, tas dopingas buvo reikalingas, ypač tuo momentu, kada jie tikrai pataikė ir sudėtingų metimų, ir, ir sugrįžo į rungtynės. Tai viskas tose rungtynėse, kaip ir kalbėjom prieš, tai bus apie koncentraciją ir ypač išlaikyti tą koncentraciją, kaip pradedam laiminėti kažkiek tai taškų, kad tą išlaikyti tą kelią ir nežiūrėti, kokius keitimus darom, kokie žaidėjai žaidžiam, ar tai jaunimas išeina žaisti ir taip toliau. Pirmoji pusė jaunimas tikrai labai puikiai išėjo, įsijungė su gera energija, dėja antroji pusė to nebuvo. Norisi, kad jaunimas išnaudotų tuos šansus geriau. Varžovai 12 tritaškių šiandien pataikė iš 30, kuo galima tai paaiškinti, kur pagrindinė problema buvo? Negalima sakyti, kad tų tritaškių jie metė daug laisvų, pataikė daug tų metimų tokių, kur su ranka gynėjo, kai kurie žaidėjai, kurie nėra metikai, bet turėjom problemų tada trečiam ketvirtyje, kada jie greitam puolime, ką ir labai akcentavom, kad nenorim jiem atidaryti tų greitų tritaškių greitam puolime ir ypač žaidėjai kaip Collinsas, Devo, kurie yra stiprų šitoj vietoj. Tai dėja, ten, kada jie atsidarė, tuo metu tada ir sugrįžo į rungtynės. Kas Ekodui atsitiko? Čia, kaip sakau, čia yra koncentracija. Nuo pat pirmos minutės, jeigu tu turi būti susikoncentravęs rungtynėse, nu, truputį pasisuko koja, bet liktai viskas normaliai. Gerų švenčių visiems. Treneri, jūsų komentaras apie rungtynės. Būna rungtynės, kada praloši nuotaika labai bloga, būna rungtynės, kada praloši liktai visai neblogai. Aišku, prisinervavau šiandieną, bet bandėme būti žaidime, sugrįžome į žaidimą. Ir kovojom tiek, kiek leido mum jėgos. Aišku, padarėm klaidų, leidom nusimti kamuolį lemiamu momentu, praradom vidurį aikštelės po krepšių. Ir tie tritaškiai nelemti, kurie paprasčiausiai jų neturėjo būti. Ir rungtynės perlūžo ir mes jau antrą kartą nebeturėjom jėgų, kad sugrįžtume ir žaistume taip, kaip žaidėme visą trečią kelinuką. O tie tritaškiai, kodėl jie įkrito, kalbant apie ryto komandą? Todėl, kad mes padarėm klaidų gynyboje ir palikome žaidėjus laisvus ir grinai. Prie tos gynybos, ką mes gynėmės, paprasčiausiai jų neturėjo būti laisvų. Galėjo apeiti, galėjo ką nori padaryti, bet negalėjo mesti tritaškių. Bet taip išeina, kad galbūt per ilgai, kai kurie žaidėjai žaidė, pavargo. Ir paskiau keletas gerų metimų įkrito mums, sakysim taip, pasisekė. Bet toliau žaidėjai jau nebežaidė to krepšinio, bet bandė vėl, kad pasiseksu. Bet žinot, krepšinė, kad ne visada sekasi. Vieną kartą reikia mesti, kitą kartą praeiti, gauti baudą ir reikia žaisti truputį su protu. Mums ir truputį proto pritruko, truputį kantrybės gynyboje. Ir aš manau, kad kaip be būtų su visais traumuotais žaidėjais, džiugu, kad prieš šventės pasipriešino visai normaliai Lietuvos rytų. Sakot, jeigu pritruko pabaigoje, Pocevičius nežaidė šiandien, nebūtų rotacijai padėjęs ar kažkokių problemų irgi turi? Ne, jie žaidė RKL varžybose vakar daug ir aš manau, kad jie yra truputį įsekę. Už tai ne visada gali pabandžiau Tomą išleisti, tas kelia pusantros minutės. Ir nu, žaidimo ritmas, jis suprantat, galbūt reikėjo dar truputį anksčiau išleisti, kad į rotaciją įsukti. Bet šiandien, nu, sakysiu, pakankamai buvo. Aišku, mums reikia daugiau taškų iš pokrepšio. Mes neturim tų taškų, mes neturim tų žaidėjų, kurie gali gražiai numesti kamuolį dideliam, neturim didelio, kuris gali pilnai atsidengti. Dimša didelį darbą daro ir gynyboje stengiasi, bet jam ne visada sekasi. Ir mums, aišku, reikia daugiau klausti ir prašyti, kad Peko, jis turi pasiimti Pekovičius daugiau kamuolių nusimti, daugiau pakartoti. Nu, tokių yra momentų, kuriuos iš tikrųjų negali padaryti ten, sakysim, per 2-3 mėnesius, kad žaidėjas neėmė kamuolių, kad jis pradėtų šokti ar pasidarytų atletiškas. Jis turi dirbti dieną iš dienos ir,
ir sekti, kokio fiziniai formai jisai yra. O žinot, fizinis pasiruošimas, tai atletiškumas, tai ir yra tas kamuolių pasiėmimas. Devo labai gerai žaidė pasiruošimo cikle, po to tą traumą reikėjo laiko. Šiandien galima sakyti, kad pamatėm tikrai jo pajėgumą. Kaip apskritai jis atrodo? Aš manau, kad ne, jisai gerai, kad jis pataikė. Jis dėl to ir buvo paimtas į komandą. Tik kada jis gavo tą traumą ir 2 mėnesius, 2,5 mėnesio nesitreniravo, jis pradės tas fizinį pasiruošimą. Jis kojose sėdi blogai dar. Neturi greičio, bet jis treniruosi kiekvieną dieną ir bandom žaidėją pritemti prie komandos, kad jisai galėtų žaisti. Ir dabar, kada neturim Sušinsko, tai pas mus praktiškai liko vienas ir Žalalis gali jį pakeisti trečiu numeriu. Bet Žalalis, sakysim, daugiau ketvirtas negu trečias ir mums labai šlubuoja polimas, kada mes žaidėme kitokius sąstatus. Sušinsko neturėsit turbūt iki sezono pabaigos. Sakot ir, kad po krepšiais yra skilių, gal kažką planuojat pasipildyti, ar nėra galimybių tam? Aišku, turim mes tų problemų, bet čia viskas priklauso nuo klubo vadovybės, kaip jie. Jeigu mes turėsime galimybę ir turėsime resursų, tai kažką reikės galvoti ir ieškoti. Bet pagalvokit, kad ne taip paprasta sezono viduryje surasti 5 numerį, kuris galėtų pakeisti dabartinį ir kuris būtų daug geresnis ir sakytum, rinktų taškus ir reboundus. Tokių praktiškai rinkoje dabar nėra, nes visos komandos nieko nekeičia, nes daugelį komandų gerai žaidžia. Treneriu Lukas Kvedaravičius sužaidė savo geriausios karjeros rungtynes Lietuvos krepšinio lygoje. Kaip vertinate jo pasirodymą tiek šiandien, tiek apskritai šį sezoną? Žinot, kaip yra su jaunais žaidėjais, kad pirmoji jie turi save išreikšti treniruotėse. Ir paskutinė treniruotė, kada iš tikrųjų turėjom labai daug traumuotų žaidėjų. Pradžioje sezono tai aplamai buvo taip, kad nežaidžia didelis, mes įstatom ir 5, ir 4, visai maišom ir aišku, vaikui galva sukasi. O šiandien kažkaip šią savaitę nusprendėm statyti tik 4, kad jis žaistų. Ir jisai, jeigu matėm iš šono, visi matėm, ne, jisai tikrai stengiasi kiekvienoje situacijoje. Ir ten, kada Bendžius įmetė tritaškį, tai turėjo Dimšą paimti Bendžių. Ir tikrai nebūtų buvę to tritaškio, 100% garantuoju. Bet paprasčiausiai vienas kitam pavargo, vienas kitam nepasakė ir gavom tą tritaškį tokį. Aš manau, kad jeigu Lukas treniruotėse ir rodys tokį atsidavimą, tai jisai ir žais daugiau, negu žaidė prieš tai. Jis parodė, kad gali pataikyti. Jam svarbiausia, kad jisai būtų ramus ir darytų tą, ką jisai geriausia moka. Ir tada viskas gerai gaunas. Baigdamas turbūt norėčiau pasveikinti visus su artėjančiom šventom kalėdom, palinkėti gerumo, džiaugsmo, meilės, nes šios dienos tai yra tos dienos, kada mes tikrai prisimenam visus savo artimuosius, kada gerbiam draugus ir kada džiaugiamės už visų džiaugsmą ir laimę. Taip pat sveikinu Lietuvos rytą su pergalė. Ačiū.